Labas rytas visiems. Bum. Bum. Bam. Spūdingos bangos. Nu ką, prasideda, tiksliau, užbaigiau 4 mėnesius keliavimo dviračio. Baigiu pakuotis. Nu ir ką rodo mano Garminas, kiek čia mes tų kilometrų padarėm. History, totals, taip, 9486, bet reik biškį atimti keletą keltų, tai apie 9400 km. 318 tūkstančių kalorijų ir right time. Judam link 10 tūkstančių. Judam į 5 mėnesį. Aišku, 5 mėnesį nepavyks iškeliauti. Čia liko dar 3 dienelės šitos pakrantės ir dar 3 dienos iki Džakartos. Tai dar 6 dienos ir bus oficialiai maršrutas pramintas. Laikykis, brolužė. Go, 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 go. Varyk. Leidžiasi per džiunglės, per tą kalnyną nedidelį. Nedidelis, bet parako turi. Įsijungia Minemo, įsijungiu The Erasmus. Tik užlipau 23% kalniuką. Buvo stipru. Dar biškį. Čia ir mašino sunkiai važinėja. Vos puškuoja. Nereikia, tikrai nereikia būti vaiku, kad džiaugtumėsi pamatęs Goką. Oh yeah! Linkėjimai visiems Goko fanams. Visiems. Oh yeah! Nu, aš dar nevirtau Sajanu. Bam! Selas išsirbė visas jėgas mano. Bet nieko. Pasieksiu Karino bokštą, porą pupų, I'm alive. Ne pupų, švento vandens, ne? Vanduo tenais buvo, jo. Karino bokšte. Nostalgija. Viskas. Kalniukas pravažiuotas. 18 kilų. 18 kilų, beveik 4, 8, 4. Biški buvo papuškavimo. Galim judėti toliau, biški lygomis. Palsėsim. Super. Va taip vyksta žvejyba tinklais. Nu,
Jie tiek čia, žinokit, visokių tų technikų turi. Su tais tinklais įvairiausių. Šitas vienas basic, kai taip metą ir traukia. Paskui stato, bučiai, nu žodžiu. Visokiausių technikų, kaip susigaudyti žuvį. Verslui, pardavimui, sau. Visaip. Traukinukas. Pavalgiau, sumontavau vlogą, išgėriau 4 S Jeruk, nu, apelsinų sultis. Ir dar vieną skardinę savo to birzgaliuko, net nežinau kaip net tas lemon and apple gėrimukas, žodžiu. Susileidau skyšių, pasikroviau telefoną, good. Sukrito 3 valandas. Nu bet ką. Dabar laukia paties sumai 20-30 km. Tada vienas toks galingas kalnelis 300 metrų. Ir diena užbaigta. Gal net kalnelio ir nepasieksiu šiandien. What's up? Yeah. Jo, kai kurie supranta, kad aplink Indoneziją keliauju. Nu, sąlyginai aplink Indoneziją. Bet čia koks tai vienas žmogus per mėnesį tą supranta. Kiti kažkaip visą laiką klausia, tai nu, visą laiką nuo kur važiuoja, tai pasako kokią artimiausią miestą ar miestelį. Ne, nesako. Ir šiaip yra dilema jiems išaiškinti, nu, ta prasme, kaip aš čia važiuoju, koks maršrutas, tai dabar, pavyzdžiui, sakau, kad nuo Komodo iki Džakartos. Nes nu, nepaaiškinsi jiems, kad čia nuo Džakartos pradėjai, varėjai su Matra, nu... Čia per sudėtinga tiek išaiškinti. Tas pats būdavo kokiam Balyje ar ten Lambokė ir klausi irgi, iš kur, nuo kur pradėjai. Tai nesakau, kad nuo Džakartos apmyniau Sumatrą ir dabar čia retai tai paaiškinu, nebent žmogus kažkiek gaudosi anglų kalboje. O šiaip tai dažniausiai sakydavau nuo Banda Ačia, tai nuo to šiauriausio taško iki čia. Nes jeigu sakysiu, kad nuo Džakartos, tai vadinas, kad nubraukiu 5000 km nuo savo kelionės. Va jeigu sakau nuo Banda Ačias, tai tiesiog tik nubraukiu 2500, tai jau vis geriau. Va gal tokiam va kelioniam, tokiais atvejais tiesiog geriau turėti labai greitai atsispausdintą mažą savo maršruto visą planą, žemėlapį. Nes per telefoną, kol ten atsidarai, kol ką, o va tokį va špargalkį įsitraukį, va mano maršrutas. Būtų čia visai gera mintis į ateitį. Žmonėm paaiškinti, kaip ir kur keliavai. Jo, reikės ateityje taip ir pasidaryti. Bus žymiai lengviau su žmonėm bendrauti, tiesiog parodant visą maršrutą.
Visur laukai, vien ryžių laukai. Tiek daug, kad kosmosėlis. Kai taip važiuoja, nu matai, ryžių laukai, okei. Bet kai pasikeli droną ir tokie plotai atsiveria. Na, aišku, reikia išmaitinti tautą. 207 milijonų Indonezijai. Dar neaišku, kiek ryžių eksportuoja, tai... Atitinkamas kiekis ir plantacijų. Va, prasidės kalniukų biški. Tai duosim spydo. Noris suvažinė dar, kol saulės yra. Aštuom kilų, kaip ir įgyvendintas kilometražas. Dabar reikia kažkur susirasti, kur miegot. Šiaip pasižiūrėjau vieną vietą, turėtų būti okei. Čia netoli visai. Taip stabtelėjau biškį atsigerti, atsipūst, paklausyti motorolerių burzgimo. Jo. Motorolerių atsižiūrėjau ir atsiklausiau visam gyvenimui. Tai žodžiu, visur čionais gyvenvietės, tai faktas yra rizikingas stovyklaut, nes, nu, čia būsi per daug matomas taškas, bet va čia kažkoks laukelis yra. Tai čia įvažiuosiu ir čia toksai, va, krūmokšnis. Tai už jo pasislėpsiu ir bus okei, manau. Bent mano tokia vizija. Matysim, kaip realybėj. Jo, tai šiandien nepasiekiau pakrantės, nes reikia čia tokį tą laukų visą kvartalą apvažiuoti, tai tenka aplinkui vienintelis kelias. O rytoj jau būsim vėl čionais pakrantį. Tada po ryt čia būsim ir tada dar dvi dienos iki čia. Ir tada jau į viršų. Nu tai žodžiu, važiavau, pamačiau, kad neverta varyti iki pačio to galo. Nes labai akmenuotas ir pakankamai status keliukas, o kadangi čionais eina bėgiai, nu, šito va miškelio, tai tenai sudėti tokia ir kuolai susmaikstyti, tai žodžiu, tik tais motoroleriams kelias skirtas, jokių automobilių nebus, tai jau supratau, kad čia pakankamai rami naktelė turėtų kaip ir būti, pilnatis, tai arčiau susiradau vietą. Plotas geras, laukas, kalniukų labai nėra, žolė be jokių spyglių. Nu ir va, pasidariau savo čionais antrą džiovyklą, nes dar rūbai vakar nespėjo išžiūti pilnai, tai dar kad biški prasiventiliuotų. Sujungiau palapinę su dviračiu. Nu ir good, viskas po senoviai. Lemaškiai kaip greitai, atrodo tik išsusipakavau palapinę nuo pakrantės. Ir dabar vėl vakaras, vodų daugė. Turiu biškį birzgaliukų, tik gaila, kad
šilti kaip sisaliukas, tai nelabai, bet ką jau darysi. Nu ką, ką aš galiu pasakyti po dviejų mėnesių, beveik dviejų mėnesių naudojimo šito kilimėlio, kadangi čia nėra oficialus termorestas, termorestas turi tokį patį, tai nežinau kokia jo kokybė, bet šito už 24 eurus, nu, tokio kaip už 24 eurus. Pradžiai kaip ir gerai buvo, paskui po truputį tie šitie kauburiukai pradėjo spaustis, ypatingai kur dubuo, dubens kaulai kuriamėsi, tai pakankamai susispaudė. Tai toksai ant žolės ok, bet ant akmenų jau toksai kietokas variantas. Nu, ta prasme, lyginant mano termorestą pripučiamą, tai nesvarbu būdavo ar ant žolės mėgi, ar ant spiglių, ar ant akmenų aštriausių vienodas miegas būdavo. Šitas biškį jau jaučiasi, bet šiaip, kaip emergency atvejis, tai geras. Nu, grįšiu į Lietuvą, reikės gauti lankus naujus huskiui, jo būtinai. Ir susilopit palapinę, kur termitai sugriaužia, apgriaužia. Tai žodžiu, bus toks šioks toks lopimas palapinės, o šiaip viskas okei čia su jie. Dviratukui irgi reikės serviso, kai grįšiu į Lietuvą, šiaip viskas kaip ir okei, bet jau duodant daugiau gazo, o kai kurių žvaigždžių prašaudo. Toks tink-tink būna, nu, prasisuka. Tai vadinasi, jau kasetės žvaigždės kai kurios padilo. Nors dar atrodo visai nieko šiaip. Bet yra jau tas toksai. Arba čia priekinės, tai nežinau, bet tikėtina, kad reikės tiek priekinę žvaigždės keisti, tiek galinį bloką, vis tiek jau bus 10 tūkstančių kilometrų. Tai nuduosiu Dariui, pasižiūrės. Dar keletą detalių iš dvirtekso pasimsiu ir bus dviratis jo beveik kaip naujas. Padangas tai paliksiu, viskas čia su jom kaip ir ok, gal tik tais priekinės užmesiu ant galo, o galinės užmesiu ant priekio. Nu ir tiek žinių. Bagažinės laiko, viskas ok, tik tais nuplauti reikės, žodžiu, kai grįšiu į Lietuvą atpoliaruosiu aš jį, nušveisiu, išveisiu. Nuvalysiu tą dviratuką, taip pat gal pasidarysiu, pasidariu bike fitą naujai, vis tiek balnelis dabar labai gerai išsidėtas, nu kaip ir gal jau net per įdubęs labiau, nu tai žodžiu, jisai pasižiūrės, gal reikia balnelį biškį pakelti. Tai tokie va dalykai, o šiaip tais, good. Surlis, geras brendas, nu ne veltui, populiariausias tarp keliautojų. Plienas visgi, plienas. Purvasaugiai taip pat irgi žiauri gerai. Gerai, kad ėmėjau longus. Longai tai reiškia, kad dar dasideda šita paskutinė dalis, kuri taip pat yra kaip ir tokia guminė, gali atlenkti ir panašiai. Man susilenkė jinai, kai dėjau dėžę, kai skraidinausi iš Lietuvos į Džakartą, bet viskas tvarkoja, forma įgavo atgal. Tai labai gerai tie longai plembački, vandenį praktiškai 9-5% sustabdo. Nu, aišku, ten didelės labai balos ir jeigu greitai, tai biškia apsitaškai, bet šiaip tais, nu, purvasaugiai yra komfortas, tikrai komfortas. Nu, aišku, gal dar biškia per anksti giriu viską, dar liko gera savaitė kelio, žinot, kaip būna ta kiaulės dėsnis, tai gal kol kas nieko daugiau nesakysiu. Kai jau pakuosiu dviratį į dėžę, kažką daugiau gal pakomentuosiu. Tai va, tiek žinių. Einu apsiprausiu, nes toksai blema šlapis, limpantis, dar uodai kanda. Nu, dar nestipriai kanda, bet kanda. Ir eisiu, jaučiu vlogelį susimontuoti savamiai. Geras vakaras, tyku ramu. Ir 4 mėnesiai ant dviračio jau įgyvendinta. Judam toliau. Gyvėsiu.